Aš tai buvau stabdžius, stabdžių kalatėlės pasikeičiau. Aha, ir priekinės ir galinės? Ne, priekinių ne, dar priekinės dar gerai buvo, galinės. Tai žinai, atsisukau, nu, nes matai, man reikės sumuoti įsiskumbiškį, nes taip kalatėlė baigėsi. Aha. Jis per daug išėjo ir negalėjau dėti naujų kalatėlių. Tai teko visą išleisti skysti, žinai. Tai paskui, kol užpompinau, tai gerai, kad Augėnis pasakė, kaip reikia užpompuoti, žinai. Bet buvo reikalų biškai. Aha. Atrodo lengva, bet... Bet nėra labai lengva. Va, reikės man kažkaip, va ta... Po vandenį, kai pasivažinėjom su vandeniu... Aha. Ir jo, pradėjo. Jo, va ir aną kartą ir pūna praeina. Bet čia tik tais patys spiruoklė. Trinasi tarp spiruoklė. Sakai? Jo. Bet tikrai jis kasasi. Kasasi tai konkrečiai. Tavo irgi taip pat. Dabas mai kalno važiuoja, jis tai kasasi. Kabino. Gerai. O čia iš kur tas kylėsi? Kurmių kažkokių? Pas? Kurmių? Zuikio labai daug. Ja. Manai pamatysim? Ne, bet kitoj pusėj, tai jo. Nes čia, karo, slidu biškai, nors ne šlapia, bet įdomai slidu. Bet fainai, pamėgint tavo spiruoklę. Čia grinai pati spiruoklė. Jo. Ai, man tai didas per šalmą negirdžiu, žinai. Aš žinau, kad nieko blogo, viskas. Stabdžiu. Ai, žinok, nereikia jų. Nori gal pas mane įdėti? Ai, ne, tilpšiu. Aš nusipirkau pirštinės čia aną savaitę. Nu. Ir iš kartų tik tais nusipirkau. Ir įsabačinau iš į čia. Ai, tai jau mašinui, sako, palikai. Na. O kad išėjau vakar, jo. Aha. Jau čia, tam tarbiškai pasitėsiu. Na. Pasikrau čia tą sparnavą nusileidau. Ai, tai. Darau tą. Pirštinės. Ir dar šlapės. Ai, mes tau. Varo. A iš kur tu čia štų trasų žinai? Bet čia tuvo keliukų, va tokių va yra, žinai, pasivažinėti. Jo. Faina. Žinai, ypač būtų faina, jeigu būtų visi čia mūsų būtų buvę. Ir... Partils? Čia va augiui biškį problemą yra. Jė. Yeah. Tas paima persikėlė. O sakinys nepravažiuoja? Ne, pasiekiškai kartu. Yes.